Žins kamuolį žaidimą, pirmoji pražanga Osvaldui Olisevičiui. Šiose rungtynėse čia Darius Gvezdauskas. Jo metimas netaiklus, staigiai išmeta kamuolį Darius Gvezdauskas. Pataikyti jam nepavyko, čia mato Jūciko debiutą netrukus pamatysime. Julius Jūcikas, irgi galima sakyti, kad ilgametis Šiaulių atgal, Sabeckis. Stato užtvarą Matas Jūcikas. Jūciko pasirodymas, sakyčiau, toks visai pozityvus, bent jau kol kas. Skiriasi kol kas nuo brolio, skiriasi mase ir jėga galbūt patarimų. Tomas Liekūnas vienas labiau patyrusių Šiaulių žaidėjų. Čia Arvydas Čekuolis. Jis taškai dabar. Kiekvienas taškas Šiauliams yra svarbus. Pipirui perdavimas ir du taškai. Gražiai, labai gražiai Šiaulės. Dar kartą Donatas Sabeckis, 8 sekundės. Gera dabar pieno žvaigždžių gynyba iki šio momento. Gvezdauskas stato užtvarą Alenas Vestas. Donatas Sabeckis iš 3 taškų zonos. Pataiko Donatas Sabeckis vienintelis. Yra ir Derikas Lo prasižengęs 3 kartus. Na, o Šiaulių gretose 3 pražangos yra sąskaitoje. Donatas Sabeckis nepavyksta pelnyti taškų. Sėsime. Darius Gvezdauskas yra komandos kapitonas ir iš jo turbūt tikimasi šiame sezone lyderio vaidmens, nors dažnai būdavo toks kaip ir vienas pagrindinių komandos žaidėjų. Dabar jau ne tik Derikas Lau, bet ir Andrejus Agafonovas turi komandos. Jūcikas taip pat. Jie abu šiuo metu aikštėje. Sabecka perdavimas, Rubinas Čekuolis užtaigė. Pavyksta apsiginti. Darius Gvezdauskas, Martynas Echodas, Donatas Sabeckis. Ir Valdas Vasilius kartu su dar dviem varžovais bando apsiginti nuo Sabecko. Sabeckis iki spalio 15-osios, 7 pralaimėjimai iš eilės. Dabar Šiauliai taip pat pralaimėja 7 kartus. Sabeckis iš 3 taškų zonas metas Sabeckis ir šiandien labai gerai. Ir kalbėjo, tiesiog, kad negali nieko ieškoti Šiaulių komanda. Kai jį pasikvietė Šiauliai apskritai ir kai jam buvo pirmieji metai tokie rimtesni Lietuvos krepšinio lygoje, nusileido Cibonos komandai. Ketvirtajame kėlinėje pralaimė, atkarpo rezultatų nulį jo pavardėjai. Donatas Sabeckis, Koreniuštas ir taškai. Vladislavas Koreniu, 19-26. Sabeckis vėl 2 prieš 2, vėl perdamo Koreniukų nėra, nors šansas buvo, čia pataiko. Juventus deficitas tirpsta iki 3 taškų. Sabeckis, Koreniukas bando lysti po krepčių, Sabeckis pats pelno iš Šiaulių krepšininkai. Pirmoji rungtynių dalis tikrai nesėkmė pati sėkmingiausia. Juventus, Koreniuko metimas taiklus, pataiko iš... Čia pukantis rodo, kad nieko nedarau. O perima kamuolį Šiaulė. Ekodas lieka nuošalėje nuo futbolo terminais kalbant. Ir vis dėlto pusantros minutės iki antrojo kelnio pabaigos. Sabeckis 6 sekundės lieka ir Sabeckis vėl. Puikios Sabeckio rungtynės. Iš toli besto perdavimas į priekį Diksui. Diksas gražiai bando suklaidinti varžovą su komandą. Taigi jie dirba individualiai. Daugiau visi yra sveiki, Matas Jūcikas išvykęs į Klaipėdos Neptūną, susigražino į Klaipėdos Neptūną, Šiauliams buvo tik paskui. Rytis Pipiras, Sabeckis iš toli ir 3 taškai. Dabar jau Donatas Vičkauskis taip pat savo pasirodymą bent jau trumpą baigė. Sabeckis. Sudėtingas Donato Sabeckio metimas ir jis yra. Šiauliai beje yra prasižengę tik 2 kartus. Dainu Šalinga iš toli, trumpas metimas, nepataiko Šalinga. Laisvas iš 3 taškų zonos atakuoja ir pataiko Donatas Sabeckis. Vienas svarbiausių žaidėjų, rungtyniaujantis tikrai daug minučių šiame sezone. Sabeckis, 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos ir Sabeckis pataiko iš toli. Dabar šiek tiek daugiau žiūrovų susirinko. Šulskis. Užstringa dabar Vytautas Šulskis, Donatas Sabeckis ir Matas Jūcikas.
kartu ir apsigina ir pradeda savo ekipos ataką. Du taškai su pražanga. Džemaras Spenceris Parkeris. Ir perima kamuolį Šiauliai. Klaidų šiandien daro ir Juventus Rolandui Jakštui. Sabeckis. Keičia atakos kryptį, keičia atlikdamas perdavimą dar Kostauskas. Metimas parameta Dovis Bičkauskis. Ir Donatas Sabeckis. Iš trijų taškų zonas. Ir čia Pukatis galbūt galima sakyti, kad pretenduoja antrą savaitę iš eilės tapti naudingiausių savaitės žaidėjų. Vakar beje Lietuvos krepšinio lygoje sužaistos dvejos rungtynės. Džemaras Diksas, perdavimas Vaido Čepukaičio link, perima kamuolį. 5-16 taškų pranašumą turi Utenos Juventus, iš toli šauna Gytis Sirutavičius. Trūksta dar tų reikiamų kondicijų Gyčiui Sirutavičiui, taip pat kalbant apie komandos puolimą. Kol kas be taškų, Ovidijus Galdikas. Valdas Vasilius daug stabilesnis ir patikimesnis žaidėjas. Meta iš trijų taškų zonos, labai netaiklus ir Valdo Vasilius metimas. Na, ką tik pasirodė aikštėje ir iš karto atakavo. O čia Arvidas Čepulis žaidžia jau seniau ir žinoma, pataikyti iš trijų taškų zonos iš penkių. Rolandas Jakštas pelno taškus. Matos Jūcikas, du taškai ir štai taip iš arčių. Ir Morisas Baumanas gražins kamuolį žaidimą. Šiauliams reikia stebuklo, reikia greitų atakų ir taiklių metimų, tokių kaip dabar. Ir gražinamas kamuolys į žaidimą, Sabeckis Jūcikui, dėjimas iš viršaus. Matos Jūcikas. Tai kas šiek tiek buvo ir prarasta, o čia nepataiko Stepanas Bobrauskas. Iš trijų taškų zonos. Iš Martyną Ekodą. Labai svarbu momentu. Dabar pirmoji bauda netaikli. Antroji yra taikli. Minutės per traukėlę dar vieną turi. Ramūnas Svirka, Vaidas Pauliukėnas nebeturi. Ir Šiauliams teks kamuolį persivaryti. Donatas Sabeckis. Stringa iš ties viduryje. Perdavimas Gvezdauskui. Gerą ataką susikūrė Šiauliai. Ir dar Gvezdauskas pataiko iš trijų taškų zonos. Sprendimas Šiauliai švenčia pergalę, štai tokia. Oho, reikės dar peržiūros Gintarui Vitkauskui, bet na panašu, kad tikrai metimas turėjo būti atliktas laiku. Darius Gvezdauskas šiandien 13 taškų ir štai taip, Šiauliams išplėšė na tą antrąją pergalę. Ir turbūt gražiausias savaitės epizodas jau yra aiškus. Dariau, sveikinu tave su šiuo epizodu.